Sveiki, aš esu Gytis Razevičius iš Utenos Juventus ir jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien papasakosiu, kaip pradėjau žaisti krepšinį. Į krepšinį pasukau, būdamas antroje klasėje, buvo 8 metai, kažkaip patiko tas sportas, tai tėvai nuvedė iš Šarūno Marčiulionio į krepšinio akademiją. Iš tikrųjų, ten toks etapas buvo, kad nebuvau nei kažkoks labai perspektyvus, nei geras krepšininkas. Pabaigęs Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją, kažkokių pasiūlymų labai daug žaisti kažkur nebuvo. Taigi su komandos draugais buvusiais susibūrėme į tokią komandą, kuri žaidėme sostinės krepšinio A lygoj. Tai metus pražaidėm ten, pradėjau demonstruoti geresnius rezultatus. Ir paskui pasikvietė mane treneris Mindaugas Sakalauskas į Vilniaus Perlo komandą. Ta prasme, buvau dar tikrai žalias, tai tokiu abipusiu susitarimu buvau kaip ir paskolintas į RKL komandą Kupiškį. Taigi du sezonus praleidau regionų krepšinio lygoje, paskui du sezonus nacionalinėje lygoje ir šiemet debiutuoju Lietuvos krepšinio lygoje. Iš tikrųjų, kelias iki Lietuvos krepšinio lygos buvo nelengvas, nes buvo daug iššūkių iš tikrųjų. Reikėjo įrodinėti treneriams, kad esu verta žaisti. Esminis dalykas, kas padėjo, sakykime, pakilti, tai darbas vasarom, nes tikrai, sakykime, gal po tos mokyklos baigimo daug labai dėmesio skirdau individualiam pasiruošimui. Tiek, sakykime, stiprinau tiek fiziškumą, tiek salėje daug dirbdau. Iš tikrųjų, vasarom netinginiaudau, nes labai norėjau pasiekti geresnį lygį ir būtų šiokių tokių krepšininkų. Taigi, krepšinį pradėjau žaisti nuo 8 ir man prireikė 15 metų, kad patekčiau į Lietuvos krepšinio lygą ir tikrai džiaugiuosi, nes tai buvo vienas iš mano tikslų. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter, and Instagram. Go follow right now.